Tai va čia vat gali ateit, žiūrėk, čia geriau matosi. Čia baisiau. Tu ten visi? Nu va ten. Gerai. Į, nuo kelio suk į kairę. Va dar tiesiai, aukštai žemiau, o sklest. Lidlo sklandytuvas labai gera priemonė susipažinti su radio bangom valdomais modeliais, nes pats sklandytuvas kainuoja nedaug ir gali būti konvertuotas. Įdėta Express LRS sistema, labai patogus šitie automobiliniai imtuvėliai su vidinė antena, realiai labai geras LRS, Express LRS ryšys, tai mažam tiesioginio matomumo skraidymui pats geriausias imtuvėlis ryšys puikus. Telemetrijoje žiūrėjau statistiką, tai iš 100% nukrenta iki 93, nu tai realiai puikus ryšys, neverta apsunkinti konstravimo kažkokiais kitokiais. Lengvos 5 gramų servos, mažas valdymo pultas, kad mano vaikam būtų patogus rankoj. Tai labai lengvai plyšta ta puta. Bet lygiai taip pat lengvai ir susiklyjuoja. Bet kad išvengti tokių bereikalingų klyjavimų, tai sparno kraštą reikėtų gal tiesiog šitų pačių skočium padengti. Medžiagom galima labai paprastom viską daryti. Skočius iš senukų su tinkleliu. Vairais standumas vairams suteiktas tiesiog barbekiu pagaliukas. Servo alkūnė 3D spausdinta, bet lygiai taip pat gerai pasidaro iš nuolaidų kortelių plastikinių. Iškirpti galima arba iš plonos faneros išpjauti. Pradinukai, kuris tik nori mokintis, realiai raderio nereikia. Ir nedarant raderio turbūt pavyktų ir svorio gale sutaupyti, o sutaupius gale svorio nereikėtų į nosį varžtų dėti. Variklio kol kas net nėra, tiesiog, kad vaikai susipažintų su valdymu, su svorio centru, su idėja, kad sparną turi apipūsti, kad jisai skristų, kad neišmoktų nosies neužriesti į viršų, o pastoviai sklesti su lengvu leidimusi. Aukščio vairui 5 gramų serva puikiai montuojasi ir šitoj vietoj ir susijungia. Čia aš pats nusprendžiau tokiu būdu pasimandravoti ir daryti su vamzdeliu. Plieninė viela eina vamzdeliu. Galo. Realiai dar pradedančiajam, tai net nedaryčiau raderio ir servą tiesiog gale dėčiau ir neužsiimčiau su tais vamzdeliais. Nors kita vertus tai svorio, tada gale daug būtų ir reikėtų dar daugiau varžtų.
nenoriu sakyti. PTF vamzdelis iš AliExpress'o ir plieninė viela. Čia yra 0,6, bet realiai per plonas. Reikėtų imti 0,8 vielą su 1 mm vidiniu diametru vamzdeliu.